Vienas iš subtiliausių ir aukščiausio profesionalumo reikalaujančių tyrimų – tai mirties sampratos, laidojimo tradicijų iki krikščioniškoje Lietuvoje pažinimas. Priešistorinė mirties kultūra yra tokia gili, įvairiasluoksnė, o instrumentų jai suvokti iki mūsų dienų likę tiek nedaug. Mitologija, archeologija, religijotyra. Šios mokslo šakos, net remdamosi savo šaltiniais, tik fragmentiškai bando atkurti baltiškosios visuomenės gyvensenos ir laidojimo tradicijas. Iki šiol mįslėmis apraizgytos didžiųjų pirmųjų Lietuvos kunigaikščių laidojimo vietos, taip pat laukia savo tyrėjų. Kaip kitaip atiduosime pagarbą savo ištakoms pradžių pradžiai? Kas padės atsakyti į klausimus, kas mes esame ir kur einame? Kiekviena karta, įmindama savo žymės kultūros istorijoje, ieško atsakymo į šiuos klausimus. Kiekvienai kartai, kiekvienam žmogui skirtas ribotas laikas, per kurį jis turi atlikti savo misiją ir pasitraukti amžinybėn, atgulti jam skirtą vietą. Laidojimo tradicijos, mirties suvokimas skirtingose istoriniuose laikotarpiuose yra savitas, kintantis amžių eigoje. Kadaise galbūt laidojo medžiuose, vandenyje, vėliau mirusiųjų kūnus degino, o žemėje laidojo tik pelenus. Kaip pastebi archeologas Vykintas Vaitkevičius, iki šiol išlieka dar labai daug neatsakytų klausimų. Tirdami, kad ir kaip plačiai, kad ir kaip daug, dažniausiai neatsako į tokius pačius svarbiausius klausimus. Kokia ta buvo visuomenė, kokie tie buvo žmonės, bet labiausiai noriu pasakyti, kad jie piešia nepilną to meto gyvųjų ir mirusiųjų vaizdą. Visuomet, visose laidojimo paminkluose stokojama vaikų kapų, nežiūrint to, jog mirtingumas yra labai didelis. Sąlygos išgyventi, galimybė išgyventi yra labai tokia sudėtinga, komplikuota. Vaikų kapų yra labai mažai. Ir iš kartas veda. Ir čia galim tęsti tą mintį. Skirtinga socialinė padėtis, lytis, skirtingas amžius, skirtingos mirties aplinkybės, savižudžiai, savo mirtį mirę, žuvusieji. Ir ta visa įvairovė, jinai diktuoja kitą įvairovę, greičiausiai kitą. Ir tai, kad yra, taip, įprastos kapinės, taip, palaidojimai žemėje, taip, jie dažniausiai vien su kitu nepersikloja, galbūt buvo kažkaip pažymėti, galbūt žemės kauburiai, vienur kitur yra stulpavečių liekanos, tai yra labai maža dalis. Jau Sovijaus mitas, tas garsusis toksai senovės lietuvių arba baltų religijos šaltinis, jisai jau pasakoja apie tai, jog yra 3 laidojimo būdai, jis kalba apie užkasimą žemę, kalba apie kėlimą į medžius ir kalba apie sudeginimą. Legenda apie pranašišką Gedimino sapną, kurį jis susapnavė Šventaragio slėnyje, buvusioje kunigaikščių kapavietėje, nėra tik gražus mitas. Iki krikščioniška kapavietė pirmą kartą paminėta XVI amžiaus pirmajame ketvirtyje parašytoje Bychovco kronikoje. Tai pasakojimas apie kunigaikštį Šventaragį, kuris pasirinko prie Neries įrengti ugniavietę ir prisakė jį palaidoti sudeginant, o po jo tokiu papročiu ir visus Lietuvos kunigaikščius ir žymesnius bajorus. Nuo to laiko tą vietą vadino Šventaragio slėniu ir jame degino ir laidojo didžiuosius Lietuvos kunigaikščius. Taigi, legenda apie 13–14 amžiaus kapavietę Panteoną 16–17 amžiaus sandūroje tapo kovų dėl lietuviškų šaknų arba tėvynės protėvių išraiškos forma. Toje vietoje, kur suteka 2 upės, kur yra jau įkurtas miestas, kur yra žemutinė pilis, aukštutinė pilis, yra įsteigiama didžiųjų kunigaikščių, Lietuvos valdovų ir didikų, artimiausių, aukščiausių didikų, mirusiųjų, jų palaikų deginimo vieta. Ir laikoma, kad valdovai, aukštuomenė neturi būti niekur kitur pagerbima, niekur kitur tas jų laidotuvių ritualas arba tas senovinių žodžių, dar iš Romos laikų, ta pompa, tas iškilmingas, nepaprastai daug žmonių įtraukiantis ir prastuomenė, ir aukštuomenė, visus svečius, tos laidotuvės, kuris turi parodyti
valdančios dinastijos tęstinumą, kurios turi įtvirtinti tą, būtinai įtvirtinti įpėdinio, ateinančio valdyti tą valdžią ir tą perėmimą, tą artimumą buvusiam valdovui. Na ir žinoma, tai yra proga įtraukti visuomenę ar tos žemesniuosius sluoksnius ir atkurti pačią religiją, parodyti, kad pati religija yra labai gyvybinga, parodyti žinius jiems, pasakyti, patvirtinti apie tai, kas jau buvo, apie tai, kas bus, kas laukia. Ir ta sąjunga tarp politinės valdžios ir religijos, tiesiog valdžios ir tikėjimo, nepaprastai svarbi, jinai atkuriama daugelio, kiekvienos šventės metu, tai ir tam tikras mitas. Šventaragio slėnio vieta lokalizuojama toje Vilniaus senamiesčio dalyje, kur stovi Vrublevskių biblioteka, einant link Rašytojų sąjungos Šventojo Jurgio bažnyčios. Tačiau tikslesnėms koordinatėms nustatyti reikalingi išsamesni tyrimai, kuriems gerokai trukdo įvairių istorinių laikotarpių užstatymai. Ieškant visiškai tiksliai tos mirusiųjų deginimo vietos arba kunigaikščių ir didikų, tai reikėtų vaikščioti tom nedidelėm gatvelėm, kurios čia ir prasideda, veda iš katedros aikštės, tai Mažoji tilto gatvelė, tada pro Rašytojų sąjungą, kas ten Širvydo gatvelė, stabtelti prie centrinio pašto pastatų. Jeigu yra laiko galimybių apeiti ratu ir pro Lietuvos vyriausybę, pro tos vartus įeiti į tą uždarą kiemą, kur yra Švento Jurgio bažnyčia, greičiausiai Švento Jurgio bažnyčia buvo savo laiku Radvilų pastatyta ant to nedidelio kalnelio, ant to kyšulio, kuris iš šitos Vilnios, iš kairiojo Vilnios kranto arba vakariniojo buvo tas kalnelis, ta savotiška atsvara tai Perkūno šventovei, kuri buvo dešiniajame Vilniaus krante arba rytinėme krante. Bet tai buvo viena Šventaragio slėnio erdvė, kurioje neabejotinai rytiniai toj daly visą dėmesį sutraukia arkikatedra ir tai, kas yra po ją, tie metrai tų kultūrinių sluoksnių ir tos struktūros, tos buvusios tiek ankstyvesnės bažnyčios, tiek matyti, sekant iki pat senosios gyvenvietės ir tai, ką galim pamatyti požemiuose, ir ta vakarinė dalis, apie kurią labai mažai žinoma. Šventaragio pavadinimas kriptograma rodo, kad pagrindinis šios tradicijos, kaip ir pačios valstybinės religijos bruožas, buvo ugnis, besireiškianti kaip dieviškas atributas. Vienas kulto vietos elementų, pagrindinis laidotuvių ritualo komponentas. Tačiau ar kilmingųjų mirusiųjų sudeginimo vieta sutapdavo su pelenų palaidojimo vieta, iki šiol taip pat nėra vienareikšmiško atsakymo. Tuo metu, kai kalbam apie mirusiųjų deginimą, tai yra truputį kitokios laidotuvės. Tų laidotuvių, tų sudegintų mirusių palaikų laidojimo, pats aukščiausias taškas, pati kulminacija, nėra tų palaikų nuleidimas į žemę, taip kaip mes dabar tą suvokiam išgyvenam, kaip esame įpratę. Bet to ritualo, tų laidotuvių kulminacija yra laužas, kur ugnis, liepsna, tie liežuviai, kurie praryja palaikus ir su kuriais, su dūmais keliauja aukštyn. Tos akimirkos, kada tikrai kūno nelieka tokio kaip regimo, kaip įprasta ir kaip pagal senosius tikėjimus ir ką mes žinom iš baltų religijos mitologijos šaltinių, kaip vėlė iškeliauja į dausas, kaip ugnis tarnauja, kaip galimybė, kaip būdas atsidurti mirusiųjų pomirtiniam pasauliui. Krikščionybė atėjusi į Lietuvą rado ją be galo artimoje sąjungoje su ugnimi, kurią kurstė garbingiausi šalies žyniai, ugnis šildė namus ir kasdienę buitį, ugnis lydėjo ir į paskutinę kelionę, kuri buvo suvokiama kaip laikina būtis. Tačiau sudeginus kūną nebėra kam prisikelti, tai buvo kita būtis, sunkiai suvokiama krikščionio sąmonė, kita kultūra ir laikas. Tačiau kodėl neatiduoti pagarbos tai tradicijai, kas siekia mūsų ištakas, pradžių pradžią, kai buvome kitokie? Semianti žinių Romoje, Romos forume, pamatau kampelį, kertelę, kur yra labai pagerbta, kur yra Italijos vyriausybės dabartinės vainikas. Ir tai yra Julijaus Cezario sudeginimo vieta. Jo palaikų sudeginimo vieta, kuri netrukus jo įpėdiniu tapo šventyklos dalimi. Ir kuri iki šiol yra iš esmės vienintelė žinoma
ta vieta, tos viešosios pagarbos vieta. Ir dar kas svarbiausia ir įspūdingiausia, ir šiuolaikinės politinės valdžios lygiai taip pat vertinama. Ir aš supratau, kad čia prieštaravimo nėra. Tiek, kiek mes esame įpratę atiduotą pagarbą amžinojo poilsio vietose, tai tas yra kitokios tradicijos atšvaitai. Tai yra tradicijos, kuri apskritai netiki, nepasitikė ugnimi. Ir ta skirtis, jinai yra taip, kaip būtų kas kirviu nukirtęs. Lenkų istorikas Janas Dlugošas XV amžiuje nurodė, kad Lietuvos didysis kunigaikštis Algirdas buvo sudegintas Kukaveičio miške, netoli Maišiagalos pilies. Anot archeologo daktaro Vykinto Vaitkevičiaus, istorinių šaltinių analizė rodo, kad ši vietovė Širvintų rajone, netoli Variekos ežero, stūksanti vaizdinga aukštuma istoriniuose šaltiniuose vadinama Kukaveičiu. Tas derinimas istorinių šaltinių, paieška vietoje, žvalgymai, archeologinių duomenų paieška, jie lydėsi, jie tapo ta visuma. Ilgą laiką tas paieškų rajonas buvo kelių šimtų hektarų ploto, tikrai milžiniškas, didelis. Ir paskutiniaisiais 9 metais pavyko susiaurinti tą paieškų rajoną iki 30-40 hektarų ploto, nustatyti, kur dar 16, 17, 18 amžiui, kur dar buvo vartojamas tas pats ypatingas pavadinimas Kukuveitis arba Kukavaitis, kurį mini Janas Dlugošas, nurodo kaip pagrindinė nuoroda, kur ieškoti tos vietos. Tai čia šioje vietoje, ką aš galiu pasakyti, jeigu aš turėčiau galimybę, jeigu aš turėčiau nors kokį palaikymą iš valdžios, mokslo biurokratų, aš mielu noru ieškočiau ir aš neabejoju, kad aš atradęs tą kruopelę susilyžusio žalvarinio ar sidabrinio papuošalo, suradęs degintinį kauliuką, aš galėčiau parodyti tą vietą. Istoriniuose šaltiniuose minima vieta Kukaveitis yra žemėje netoli Maišiagalos, kuri šiandien aukso vertės, o sostinės bei autostrados Vilnius-Panevėžys artumas masina čionai verslininkus, norinčius pradėti logistikos centrų bei gyvenamojų namų statybą. Pavojus iškilo ir netoliese esančiam Turlojiškių pilkapynui, kuriame archeologo Vykinto Vaitkevičiaus manymu realu ieškoti Algirdo sudeginimo vietos ir jo kapo, bet neturėdami galimybės dabar pažinti, ar išsaugosime ateities kartoms, daug abejonių kelintis klausimas pasiekęs net teismus. Kaip teko teisme, vyriausiam administraciniam teisme, čia Žygimantų gatvėje, ginti didžiojo kunigaikščio Algirdo sudeginimo vietą ir kaip aš aiškiai tą suvokiau ir prisimenu, kalbėjau vienam iš tų tokių ginamųjų pasisakymų, kalbėjau apie tai, jog taip mes šiandien esam Šventaragio slėnyje, kaip iš tiesų tai buvo, bet mes tam slėnyje nematom jokių ženklų. Jeigu jie yra giliai po žemę, jie mūsų gyvoje atminty, mūsų akyse jie neegzistuoja. Jeigu mes norim nors kokių nors ženklų mūsų didžiųjų kunigaikščių iš iki krikščioniškos epochos, mes turim dėti visas pastangas, kad išsaugoti Algirdo sudeginimo vietą, kuri vis dar yra neužstatyta. Ten nėra nei pėdos valstybinės žemės, bet jinai vis dar yra neužstatyta. Jeigu mes nenorim, negalim, neišeina, nerandam pinigų, palikim tą vietą, išsaugokim tą vietą neužstatytą. Palikim, mūsų ainiai galbūt bus protingesni ir sakys, nuostabu, jūs nesuardėt, jūs nesugadinot, jūs išsaugojot. Vilniuje greta Trijų kryžių kalno yra vadinamas Gedimino kapo kalnas. Rytinis Veliuonos piliakalnis taip pat vadinamas Gedimino kapu. Net jeigu istorikų manymų prie Veliuonos galėjo žūti ne Gediminas, archeologo Vykinto Vaitkevičiaus nuomonė, abi vietos, apipintos legendomis, yra svarbios šalia tokių vietų gyvenantiems. Vilniečiams Gedimino kapo kalnas viena iš sakraliausių miesto istorinių vietų. Tas santykis tarp kalnų ir miesto visą laiką išliko. Jau vien tos legendos, jau vien tie kalnų pavadinimai. Čia neabejotinai minėtinas Paplikasis kalnas, ta matyti didelis griūvantis toks stačias šlaitas į Vilnią, turiu omeny, kur 3 kryžiai stovi, žinoma, ten šalimais Bekešo kalno, jau matyto tikrosios jo dalies jau mes nematom, bet tas vardas gyvuoja.
yra Stalo kalnas, yra Gedimino kapo kalnas, yra galbūt, vėlgi tyrimas nebaigtas, Taurakalnis, taip, Taurakalnis, ne tas Pamėnkalnis, ne tas Tauro kalnas su profsąjungos buvusiais rūmais, bet tas Taurakalnis, kuris irgi priklauso tai pačiai erdvei.